Nu, vyrik. Tai pirmiausia pasidaryk, prie kur tą pagalį kabinsi. O, vieną ragį. Nu, davai, bandyk. Vyrink, vyrink. O taip va, žmonės, blėt, pagalius vyrina. Laikosi? Ką čia vyrina tai? Darau vieną ragį. Nepagavo, karočia, didesnė siūlė varykna. Ir daugiau ant medžio liek. Gerai. Va, užkabink, liek ant pagalio daugiau. Ko nesivyrina? Net nežinau. Paim gal. Jo duoja. Kitą pagal paimk. Jo, šitas blogas. Jo, imk kitą pagalį. Ne, tą patį paimė, imk kitą. Va, šitas gal vyrinsis. Šitas matosi, kaip jis yra, tai geriau. Nu, vosis, blėt. Prisivyrino? Ne. Bibis irgi. Chujovas medis. Jo, blėt.